Sezonas buvo ilgas ir smagus. Epizodų viso išėjo 36. Ir žinoma, buvo vienas šių epizodo stabilumo garantas. Šaunusis laidos vedėjas, kuris visus 36 epizodus atkalbėjo nė karto nesuklydęs. Pas jūs dabar už lango. Ar rytas, ar vakaras, ar lyja pirmi... O, gerai. Yra pradžia. Sveiki, sveiki. Labas vakaras, kad ir... Ai, gal iš naujo pradėkime, nes jis šiandien, man atrodo, jūs per prastai plojat. Va. Nelabai sėkmingas skaičius Jimui Hendrixui, Janis Joplin, Jimui Morrisonui, Karlui Cobainui, Amy Winehouse ir daugeliui kitų 27 metų klubo narių. Ką? Kurtui? O ką aš pasakiau? Karlui? Na, Nirvanos fanai tyli, bet zlasti už laiką. Štai lazdyji. Ten 20 metų su mažytėmis pertraukomis viešpatauja dvarininkas ir ruščių antakių baronas Artūras Margelis. Jis ne tik pats valdo šį... Kiekvieną laidą mes duodam savo pažadą, kad mes nesijuoksim nei iš pavardžių, nei iš antakių ir nu niekaip nei šiandien. Pūkas kažką dabar būrė. Savo televiziją sėdė. Išsijunk. Vėl ant manęs jaučiu, kad purva pila. Broliai, Latvijai turi 1,2 milijono hektarų. Lietuva apie 800 tūkstančių, Estija apie 600 tūkstančių hektarų. Na, tai viens paskui kitą. Ką? Tai gerbėmėjai, gali būti ir skaidriai klaida. O dabar ko man tikėtų? Čia yra pamoka, nesityčiok iš Butkevičiaus bereikų, nes atsidursi jo vietą. O kaip man dabar lygin? Tai čia scenaristais tikėtų, ne dizaineris. Tu mane išmušė iš vėžių, Dulinskai. Gerai, dabar grįžkim truputį atgal. Išjungi tą skaidrą, von, kad aš nematyčiau jos. Truputį pavažiuojam atgal, grįžtam nuo kiek ten yra ko. Va, čia, gerai, viskas. Susikaupkim. Rimti dalykai vyksta. Čia kaip miškininkystės konferencija, faktiškai. Čia klausimai Liudui Mažyliui, tai aš galiu jas, aišku, užduoti ir Antanui Guogai, bet čia... Dabar asme, kaip jaučiate tradicinį nepriklausomybės aktą? Kodėl autobusu važiavot į Berliną? Ką? Kartais būna tokių svečių, kad reikia greitai kalbinti, nes gali profesiją pasikeisti be kalbinant. Tai... Kartuosim? Tai čia, dieve mano, mes galim iki ryto kartuoti interviu, bet kodėl, man atrodo, čia kažkas nesigavo. Nepoje? Aš nesugrėjau mygtuvą paspausti. Keista. Kai priekti kokį nors rūsą UNESCO, tai paeina, o kai gražių interviu padaryti, tai ne ar nepaeina. Ten jūs kalčiausi kažkas, aš tuoj surasiu kaltus po to laidos. Reikia parašyti postą, kad siūlom darbą. Labai sunku ir prastai apmokama. Gerai, pasiruošę? Sapo škidlinai, na.